Klausykit, mes turim dar vieną pralošimą į Dinner Sky. Tai reikia mums papasakot lengvai draugams, kas tai per dalykas. Nes laisvalkio dovanos LT siūlo išskirtinę pramogą vakarienę 50 metrų aukštyje Rotušės aikštėje. Pirmą kartą į Lietuvą atvyksta Dinner Sky komanda. Nice. O laisvalkio dovanos.lt yra vieninteliai bilietų platintojai šiuos išskirtinius pakilimus. Jūs pakilsite 50 metrų aukštį, visas Vilnius lyg ant delno ir... Matysit ir valgysit skaniai ir gurkšnosit šampaniuką. Graškis. Tai mes norim padovanoti vieną pakvietimą jums, kurį šeštadienį laimėsit. Tai šiandien laimėsit, o šeštadienį lygiai 16 valandą su mūsų draugu, kolega Orijum pakilsite šampaniuko. Į 20 minučių tokį turę ir šampaniuko pagersit. Jūs turite būti 18 metų senumo. Senumo ir viskas. Kad šampaniuko. Alio, labas vakaras. O kokia jam užduotis? Galėsi jis padainuoti? Tu grosi, o jisai padainuos. O, taip. Wow, sunki užduotis. Alio, labas. Labas. Kiek tau metų? Man 24. Gerai. Ok, kuo tu vardu? Atlantas. Atlantas? Gal tu Atlantos sunus? Originalus labai vardas. Iš Vilniaus esi? Ne, čia ne vardas, čia mano ne vardas. A, tai tu gal reperis koks? Ne, čia tiesiog pristatyti pripratau. Supratau. O jūs tavo tikras vardas atsimeni? Adomas. Adomai! O kodėl tu Atlantas, kodėl tu tai vadina? Nes su Namdensais bendrauju tu slapyvardžiu. Tai... Gerai, buvo viskas. Atlantai... Klausimų yra? Atlantai, tu iš Vilniaus? Taip, tikrai. Gerai, tai žiūrėk, mes grojam tokią... Baladę. Baladę, o tu turi... Pabaladuot. Savo kalų gali nedainuot, gali pasakyti tiesiog kažkokią pasaką, bet taip žinai. Labai... Arba eilėraštį. Jo, eilėraštį. Kad orai suprasim, kad neliūdna bus tai. O paradistai. Yeah. Come on. Paskaminau čia. Laimėjau Skype. Skype kelionė. Pavalgysiu, pagersiu šampaną. Kas man kompaniją palaikys, o Georijus, kas daugiau be bus ten. Kas neklauso ZipFM, kas neskambina radistam, op, op, paplojam. Kas upa radistai. Nu, pažiūrėkit, kas nors. Gerai viskas, žinokit, mes laiko labai nedaturim, gatvės lyga čia. Ačiū tau, nepadėk ragelio, sutarysim dėl prizo, gerai, kaip atsimsi. Jį. Okay. Ačiū, Atlantai.